Labą dieną. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – pareiga visuomeniai. Išsiaiškinsime, kodėl reikia turėti aktyvę pilietinę poziciją ginant žmogaus teisės. Senovės išmintis byloja. Tik tam, kuris pasaulį kaip kūną brangina, pasaulis gali būti patikėtas. Tam, kuris pasaulį myli kaip kūną, pasaulis gali būti atiduotas į rankas. Lao Tzu. Paklausykime istorijos. Kuo tu vardu? Pagaliau prabilo elniukas. Kad aš žinočiau, atsiduso vargšė Alisa ir atsakė. Šiuo metu neturiu jokio vardo. Pagalvok dar, tarė elniukas, kaip gali būti be vardo žmogus? Alisa pagalvojo. Gal pasakytum, kuo tu vardu? Nedrąsiai paklausė ji. Aš pasakysiu, tik pajėkim toliau, atsakė elniukas. Aš elniukas, džiaugsmingai sušuko jis. O varge, juk tu žmogaus vaikas, ir jis nukūrė per lauką. Alisa žiūrėjo jam įkandin ir vos neverkė, taip netikėtai praradusi mielą bendrakeleivį. Na nieko, bent žinosiu savo vardą, ramino save. O tai jau šiokia tokia paguoda. Atsakykite, apie kokias teisės kalbama tekste? Paklausykime antro teksto. Svarbu atsižvelgti ir į tai, kad viso gyvenimo neįmanoma įsprausti į įstatymus ir instrukcijas. Gyvenimas niekada netelpa į juos. Dorovės srityje gausu nerašytų įstatymų ir daugeliu atveju apsispręsti, kaip pasielgti, liepia sąžinė, intuicija. Gyvenime yra daug vienkartinių ir nepakartojamų atvejų, kai nėra laiko pasižiūrėti į įstatymų rinkinius, kai viską gali nulemti gebėjimas pajusti situaciją. Atsakykite, kuo turi vadovautis žmogus priimdamas sprendimą? Taigi, norint teisingai suprasti visuomeniškumo principą, reikia visuomeniškumo netapatinti su organizaciniu veiklumu, nes visuomeniškumo sąvoka platesnė už organizacinę veiklą. Negali visi būti visuomenės veikėjai, nes ne visi gali jais tapti. Tačiau būti visuomeniškam yra kiekvieno pareiga, nes tokia yra žmogaus paskirtis. Iš tiesų, galima sakyti, kad kiekvieno pareiga yra būti visuomeniškam, kaip ir kiekvieno pareiga būti doram. Žmogus – visuomeninė būtybė. Mes augame, mokomės drauge su kitais žmonėmis. Mūsų asmenybė formuojasi sąveikaudama su kitais. Turintis sąžinę ir gebantis priimti sprendimus, žmogus yra atsakingas už tai, kas vyksta visuomenėje. Aktyvi gyvenimo pozicija, pasirinkimas ginti,
visuomeninius interesus, padeda kovoti su blogiu, daro žmogų visuomenišką ir socialų. Pamąstykime. Kodėl žmogus turi atlikti savo pareigas visuomeniai? Kodėl žmogaus teisės kartais suvaržomos? Pateikite pavyzdžių. Kodėl svarbu būti aktyviu visuomenės nariu? Ačiū už pamąstymus. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.